Važiuojam prie jūros, sustojam apylinkiai Palangoj, Nidoj, Šventojoj, Klaipėdoj. Važiuojam dviračiais aplink Lietuvą, išsirenkam gražiausią gyvenvietę su gražiausia balsavimo apylinkė ir nueinam pabalsuoti. Jeigu pamatytumėte Europos parlamento narių tas tokias pašto dėžutes vadinamas Briuselyje ar Strasbūre, tai ten taip nu šimtais puslapių yra įdėta dokumentų. Vienuolika Lietuvos politikų dirba Briuselyje atstovaudami savo rinkėjų interesams Europos parlamente. Nors ši institucija girdėta dažnam, tačiau dėja ne kiekvienas žino, kaip ji iš tiesų veikia. Europos parlamento biuro Lietuvoje vadovė Daiva Jakaitė pabrėžė, turime suprasti apie tris pagrindinės šios organizacijos funkcijas. Kaip ir nacionaliniai parlamentai, Europos parlamentas pirmiausia priima ES teisės aktus, kurie vadinami direktyvomis, reglamentais, sprendimais ir aišku taip pat priima ir savo nuomonę, politinę nuomonę įvairiais klausimais, tai čia viena funkcija. Kita funkcija yra, vėlgi panaši nacionalinių parlamentų, yra tvirtinti ES daugiametį biudžetą ir kasmetinius biudžetus. Na ir trečia svarbiausia funkcija, svarbiausia galia yra išrinkti, tvirtinti Europos komisiją, jos pirmininką, narius ir po to prižiūrėti, kaip Europos komisija dirba. Pati Daiva Jakaitė Europos parlamento būstinėse lankosi reguliariai bei dalyvauja įvairiose renginiuose, o kiekvienas gyventojas iš arčiau susipažinti su europarlamentarų darbu nesudėtingai gali ir oficialiame tinklalapyje bei socialiniuose tinkluose. Manyčiau, mes čia susidurėm iš tikrųjų su informacijos pertekliumi mūsų aplinkoje, ir tuomet tos žinios apie Europos parlamentą paskęsta. Tai reiktų įdėti nedidelę pastangą kiekvienam iš mūsų ir pasižiūrėti Europos parlamento interneto svetainėje pirmiausiai, socialiniuose tinkluose, pasiekti Europos parlamento narius, jie irgi aktyviai skleidžia žinią savo interneto svetainėse, socialiniuose tinkluose ir aišku įvairiuose susitikimuose, diskusijose ir panašiai. Daiva Jakaitė pabrėžė, dažnas ES gyventojos europarlamentarų darbus bei galimybę suvokia ne visai pilnavertiškai. Iš vienos pusės pats darbas Europos parlamente organizuojamas pirmiausia remiantis politinėmis grupėmis. Tai yra vienas iš tų dalykų, ko didelė dalis žmonių tiek Lietuvoje, tiek visoje Europos Sąjungoje iki galo taip ir nežino, nesuvokia, gal nepasidomi, kad nuvažiavę į Europos parlamento nariai sėdi, posėdžiauja ne pagal valstybės narės, bet pagal politinės grupės. Tai politinės grupės yra pagrindas. Politinės grupės įvairių Europos politinių šeimų. Ir be kita ko, aišku, kaip ir nacionaliniuose parlamentuose yra įvairias politikas atspindintis komitetai. Ekonomikos, biudžeto, aplinkosaugos ir sveikatos, mokslo tyrimų ir pramonės ir panašiai. Ir tada, kai tam tikri klausimai apsvarstomi politinėje grupėje, priimamas sprendimas, kokios pozicijos laikytis komitete, kažkuris komitetas parengia galutinę nuomonę apie vieną ar kitą teisės aktą ar politinę rezoliuciją, ir tuomet vyksta balsavimas Europos parlamento plenarinėje sesijoje. Tai per metus būna 12 plenarinių sesijų, kurios vyksta Strasbūre, o panašiai 24 savaitės, tai yra 12 ir 12, yra skiriama 12 politiniam grupėm, 12 komitetam, kurie posėdžiauja Briuselyje. Na ir dar, aišku, iškrenta pertrauka rugpjūčio mėnesį atostogoms ir kitas laikas, penktadieniai, savaitgaliai ir tam tikros kokios 4-5 savaitės per metus yra skiriamas jau darbui savo šalyje su rinkėjais arba komandiruotėms į trečiąsias šalis. Nors Europos parlamento nariai kiekvieną iš mūsų atstovauja individualiai, tai daroma remiantis interesų grupėmis ir juose keliamais klausimais, tikina biuro Lietuvoje vadovė. Kiekvienas iš mūsų individualiai, eidami į rinkimus, renkamės politinę jėgą, politinę partiją. Ta, kuri labiausiai atspindi mūsų interesus. Turbūt niekada nerasim 100% atitikimo, tiesiog reikia ieškoti tos, kuri labiausiai atitinka mūsų interesus. Ir Europos parlamento nariai atstovauja būtent labiausiai per interesų atspindėjimą. Tai, na, sakykime, turime vartotojų teisės, kurios didžiai dalį iš mūsų labai svarbios. Tai vartotojų teisės, mano kaip vartotojo teisės, jūsų kaip vartotojo teisės atstovauja Europos parlamente balsuodami dėl, pavyzdžiui, naujausiai teisės aktai priimti, kad būtų aiškios taisyklės vartotojo teisės perkant internetu. Vienas iš naujausių teisės aktų.
turime, sakykime, sektorius, turime, sakykime, žemės ūkį, tai ūkininkus. Tai ūkininkų interesai Lietuvoje, Latvijoje, Lenkijoje, gal kokioje Čekijoje ir Vengrijoje, jiegi daugiau mažiau yra panašus, net ir Prancūzijoje. Tai tas atstovavimas būtent ir vyksta per interesus. Kad būtume atstovaujami tinkamai, užtikrinti galime jau birželio 9 dieną, sudalyvaudami Europos parlamento rinkimuose, bei atlikdami savo pareigą, bei atiduodami balsą už mūsų nuomonę tinkamiausią kandidatą, pabrėžė Daiva Jakaitė. Eurobarometro tyrimas paskutinis rodo, kad lietuviai tikrai nori balsuoti ir turi intenciją balsuoti. Tai svarbiausia, kad neužpultų tas toks truputį vasarinio tinginuko sindromas ir mes tą birželio 9 dieną nueitume balsuoti. Tuo labiau, kad Lietuvoje yra sudarytos visos sąlygos arba balsuoti iš anksto tradiciškai antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, bet kurioje savivaldybėje, arba ir rinkimų dieną balsuoti bet kurioje apylinkėje, tai yra važiuojam prie jūros, sustojam apylinkėje Palangoj, Nidoj, Šventojoj, Klaipėdoj. Važiuojam dviračiais aplink Lietuvą, išsirenkam gražiausią gyvenvietę su gražiausia balsavimo apylinkė ir nueinam pabalsuoti.